Būtė kombainą atvažiavom į lauką jau. Kaip matėt, prieš tai radau diržą beveik nutrūkusi, tai labai laimingai vieną dieną pabaigėm jaut. O paskui bežiūrint, žiūrim škyvas kažkas paėjęs į šoną. Tai žodžiu, sertėm dar škyvą susiveržėm, tokią, kaip čia, užveržimo ant ašies. Laikiklis atsileidęs buvo ir visas škyvas pavažiavo į šoną. Tai prisiveržėm, susidėjom į vietą ir pjaunam. Pjaunam vasarinius miežiukus. Turim nemažai žolių, usnų. Nežinau, labai įdomi situacija pavasarį buvo. Viena usnis numirus, šalia kita visa gyva. Tokio padydžio usnis labai įdomiai, greičiausiai pamažinta chemijos buvo, tai turėsim dabar glifosuotis prieš rapso sėją. Yra neblogai, veislė laureatė čia, pakeitėm pernai visiškai miežių veislės, tai ši čia prasčiau, bet buvo geras laukas, švarus visas, tai 6,2. Tai kaip miežių, tai tikrai gerai ir ten, skaitykim, tiesiai buvo pasėta. Buvo tik tai su tuo farmetu pravažiuota dėl šernų ar kažko išknistų vietų, tai nepyk ant manęs. Tai paviršiam ten centimetras koksai gal ir pasėjo miežius tiesiogiai ir labai super. Ką mes čia šiandien 13 hektarų beveik nupūlę jau turim, tai kaip nuo 1 valandos visai neblogai. Čia biškį negaliu paliekti, tai kokius 7-8 galėčiau lėkti, nes reikia rotorių apkraut. Jau ir tai 7,5 važiuojant, 70% apkrova, reikia pjaunamosios didesnės. Pasidaręs žieminius miežius esu ant kompo, tai netitinka, kompas rodė, kad prikūliau 100. Taip, kartais būna, kai greičiau palėkė. Tai reikia atsukt. Ir vėl įjungt. Kad norint apkraut kombainą, tai reikia lėkt. O palėkt negaliu, nes ta masė būna nespėja ryti jos. Tai reikia tiesiog platesnės pilnomosius ir lėčiau važiuoti. Tada geriau apkraučiau, nes dabar 60%, 70% apkrovimas. Būtų super 80 kokia apsikraut, kad pastoviai būtų, tai būtų labai gerai. Tai darbo našumas būtų dabar, ką čia 28 tonos. Vienam lauke, kur prie namų kūliau, tai 42 buvau padaręs. Ir plus čia biškį mažiau rodo, nes nuo svarstyklių mes prikūlėm tą dieną. Šitas kompas man rodė, kad 100 tonų, 98, o iš tikrųjų 115 prisikūlėm. Tai va tiek vameluoja, tai dar skaitykim našumas geresnis. Pastebėjau kažkaip po tos liūties
Miški paguldė, mums čia tos miežius, nu, čia nėra paguldymas, čia tiesiog pavertimas, bet visi suversti va taip. Aš biškis skersai pjaunos, tai vieną pusę truputį geriau. Galiu tada pirminę gal važiuoti, taip tai būtų reikėjo čiut ne į vieną pusę važiuoti. Buvusios cukrinių runkelių krūvos, tai mes įsijėm kvietukus čia vėlai. Ir bus viskas, kelios juostelės. Jaunu pusę headerio, nes vienas peiliukas per vidurį yra nulūžęs, tai aš jo tikrai šiandien neįsiu keisti. Jau 3 pakeičiau kažkaip netikėtai. Viskas, visus kampiukus likusius nusipjovėm. Javapjūtė 2024, rugpjūčio 4 baigta, liko pupos. Tai va, liko tokie kampai, čia net nuo žolių nepurkšta, niekas čia. Vis kelios tonos, kur visai nieko nebūtų, tai bent kažką. Lyja, o. Lyja, lietus, nežinau ką daryti. Žodžiu, galim važiuoti pasėti tarpinius, bet krapina lietus. Bet ten tas lietus yra nelietus. Ir apsai visi pasėti, viskas jau, dar va ūkinės sėklos butterflyaus liko. Purkštuvas atkabintas, otis laksto, rapsas dygsta, biškį jau nupurkšta dirvinių yra. Kai kurie patys pirmieji sėjos reiktų nupurkšti su metazachloru, metazamiksas su belkaru kartu. Bet dabar atkabinta yra ir reikia važiuoti purkšti. Purkšti, sakau, sėti tarpinių miksą. O, tai važiuoju. Op. Ką lauki? Skaniukų? Aha, gudrutis. Visada gaudavai šokės, o dabar nebegauni. Nu, į vietą, viskas, sėdim. Kur katės? Kur katės? Ką? Kur katės? Kur katės? Kur katės? Labai nemyli kačiuotis. Gerai. Nu, va, ir krapina. Žodžiu, turim tokių va sėklyčių, bet į tai jos va sugeba atsisluoksniuoti truputėlį. Čia yra balto dobilo, garstyčios, facelijos, ridiko, lino. Koda yra? Kada nepaminėjau. Dobiliukų baltų. Na, toksai miksiukas. Grinai be ankštinių, prieš ankštinius. Tai reikia užsipilti ir kažkur dar susidėtų maišuotę, žinok. Tai 5 hektaram, 5 kilogramai.
Tai grubiai, man atrodo, po 9 kilus yra nureguliuota tokio mikso. Proporcijos nemažos, kadangi nemažai ko patys susiauginam, tai ir turėjom likučius, tai galiu sau leisti pilti facelijos kelis kilogramus. Ar kažko kito, truputį linų daugiau. Nu, turėtų niekur nepabėgti. Taip nepadarius, tai visada pabėga kas nors. Aš tiesiog nieko nesakysiu, bet man atrodo labai maišai guli. Tušti. Išbirėjo, čia viskas. Žodžiu, jeigu sugalvosit, tai taip padaryti kaip aš, genijui nepasiseka, buvo čia 2 maišai sudėti. Jie kažkaip prasitrynė, ir abudu išsileido, išsipylė. Gal atsirišo ir išsipylė, nežinau. Karoči! Einam, pasimažinsim gylį. Šitiem tarpiniam tikrai nereikia giliai. Ant pačio sekliausio skutam tarpiniam. Dar susipurtę turėtų tas maišas taup susipilti. Truputį pasigilinom, ne? Ir atrodo, šiek tiek daugiau vaštų negu turėtų. Mes perpilkrom ant 8 hektarų, 8 kilogramų, bet pritrūksim, o pritrūksim tiek, kiek pametėm. Žinoma, tos visos žolės, tos usnis į vienis, tai jau atsibodo. Tai realiai visą. Tai viena priežasčių, kodėl biškį buvo pagilinta, kad jas išpjaut. Gal tarpiniai sužels, biškį uždengs, pažiūrėsim pavasarį, kas tai daryti. Tačiau vienas klausimas, toksai neblogas buvo, per 5 metus, ką tarpiniai gero padarė. Visų pirma, per 5 metus realiai tik tais vienas kartas sėjosi tų tarpinių kažkuriam nors būtent tam lauke, tai kaip prisimenu, jie ten neužaugo. Tai tarpiniams irgi reikia, kad jie sudygtų tos kurios žemės ir drėgnos žemės. Dar man atrodo, tada barstėmės gal mes ir praskutom, kad buvo sausai, nieks ten nesudygo realiai. Nežinau, labai daug tų minčių apie tas visas tiesioginės sėjas, apie viską. Kol kas dar va, rapsiena laukia, tai ten tikrai sėsim tiesiai. Bet paskaičiavus visus kitus kaštus, pavyzdžiui, šliužų granulių barstymas, paskui chemijos naudojimas, tas pats rondapas kelis kartus ar dar kažkas, tai viskas atsiremia į tai, kad galbūt geriau pradirbai ir
ir pasisėjai. Nes paskui labai, jau dabar neturiu kur parodyti, bet labai nuo pakraščių žiauriai tiesiog pienės pareidinėja nuo lauko kraštų. O per visą sezoną tai ten jinai kelmas užauga. Ir šiaip baisu su tais visais atsparumais. Runkeliuose jau yra tikriausiai atsparumai. Tai paprasčiausias būdas su tokiais dalykais kovoti yra žemės dirbimas. Matysim čia gal poros metų klausimas. Bet panašu, kad judam link to. Nežinau, čia jeigu Europa eis link to, galbūt, gal mes čia nemokam elgtis, dirbti kažko tais. Bet atrodo, dirbi lygiai taip pat kaip ir dirbęs, naudoji viską tą patį ir nedagauti rezultatą yra šiais laikais brangu. Tikriausiai su roturiu netokį įsidėjęs sukasi 8,5%, jisai yra per didelis. Tai manau, kad reikėtų gal mažesnį, bet... Nu ką, atlikėme paskutinį lauką, turim kiek čia kokį 100 litrų tarpinių. Likę 20 hektarų čia laukas. Tai... Tiek žinių. Ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirškit užsiprenumeruot kanalą. Spaust patinka mygtuką. Susitiksim kitose serijose.